Deeper Pro serijos sonarai. Pamėgti žvejų visame pasaulyje. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Kotas.lt parduotuvėje galite apsipirkti ir konsultuotis gyvai video skambučio pagalba. Prekes atsiųsime kitą dieną, o Vilniuje per porą valandų. Žvejokime kartu. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Visą metu. Na va, kol jaukas brinksta, galima ir pasisveikyti. Sveiki, žvejai. Sveiki. Šiandien su manim Česlovas ir mes tęsim savo tradiciją kiekvienais metais pasivaikščioti upės krantą, paieškoti plačio burnių didelių šapalų. Šiais metais prisipažinsime, jau bandėm vieną kartą. Bet prieš gerokas, prieš mėnesį, tai Česlovas pagavo ten keletą šapaliukų, man nepasisekė, na ir šiandieną, artėjant prie gegužės mėnesio, šapalai visada aktyvėja, nes atsimenu, mes praeitais metais gaudėm, jau buvo irgi žalia, medžiai jau pradeda dar skleisis, bet tada buvo gegužės, aš pažiūrėjau specialiai 15. Konkrečiai išėjo laida, tai mes prieš, kokią 11 gegužės mėnesį gaudėm. Dabar dar nėra gegužės, balandis, ir labai smalsu. Prieš tai lijo čia gerokai visą savaitę. Vanduo tai kaip iš tvarto. Kakava. Kakava, šitas truputėlį neramina. Lygis vandens pakilė šiek tiek, 20-30 cm, dar netaip katastrofiškai, bet murzinas, tiesiog į brudą neša. Tikėkimės, šapalai nebus kažkur tai pasitraukę, kaip visada, kažkur kitur. Nu, bandam dabar, mirksta jaukas. Batonas, nu kas daugiau? Batonas. Mano mėgstamiausias batonas. O Česlovas, tai pažiūrėjo šitą pusę taip išieškotai. Išieškotas skonio. Čia batą nupirko batonai. Italiano. Tai bent jau galima bus parsinešti namo gerą duonelę, jeigu nepagausim šapalų. Pradedam, nu Česlovai, ką? Pradedam. Šį kartą pasiėmėjau dvi meškerės su 5 gramų plūdė, pasidariau 7 gramų plūdė. Kad nereiktų keitalioti čia sistemų. Tai pabandysiu, kiek pas tave 6? Gramai. Nu va, 5, 6, 7 gramai. Pažiūrėsim, kokia gramatūra yra. Šiandien jiems tiks.
Tai jeigu ką, ar algiui pasiseks laimę palaikyti meškerį. Česlovas šiandien atliks tik jaukintojo darbą. Net nepasiėmė jisai meškerės, nes reikia kažkada jam pailsėti nuo tų žvejybų. Sakė, šiandien nežvejos. Aš jį bandžiau įkalbėti, bet sakė, ai, Saulė, visi žvejosiu už tą. Jam patinka mėtyti batoną į vandį. Kas pirmesnis, tas gudresnis. Nu, ir kas ta pirmas? Arčiau. Taip, su batonu gaudyti ne mano mėgstamiausias yra žuklės būdas. Iš tikrųjų. Čia jį dar reikia užsidėti mokėti. Ne jokai, kad jis reikia, kad ir trupėtų. Dydis nesvarbu. Jis nutirpsta paplaukdamas ir tuo pačiu irgi jaukina. Taip, kad galim ir didesnį, stambesnį gabalą dėti. Šiek tiek plūdė išnirusi, bet žinau, žinant šitos plūdės savybės, kad jinai įgeria vandens, tai po valandos jinai bus man kaip tik nedėsiu papildomą svorio. Kibimas, matėjai? Geras. Šitas didesnis. Kaip tu? Paėmęs buvo jau. Galgi, aš pagausiu šiandien prie pavolo. Bet kaip iš toli kimba? Šitas, žinok, galgi didesnis. Tik tyliai. Ne, mažesnis kažkas. O ne? O tu kur? O ko jis čia taip? Čia sunkiai eina taip. Koks čia dabar? Taip, tas lengviau užsitraukia negu šitas mažiukas. Ai, kas čia per dydis? Aš jau svėriau tenais kilogramą kitą. Thank you.
Nusipirkite pusę krautuvės batono, skyriaus pusę, nes, kaip supratau, stipriai berčia reikia. Vat ir arčiau, iš karto daugiau pabėrėm ir arčiau užkybo. Nes taip tai pirmi kybo iš 100 metrų. Tai pirmą kybimą pagaliau už 30 metrų gavau. Gaudyti. Užkibo diperis. Nu, prie pat krančiuko 09. Nu, įdomu, kiek toliau. Nu, va taip. Bet koks nelygus dugnas, nu tai čia akmenys, įtariu, arba tokie nelygumai. Čia šitas jau bus ne šapaliukas. Kaip rovė paprašė valo, kaip rovė. Čia kad tik, žinau, juos reik palaikyti, ten pakankinti, truputėlį pavarginti, nepakankinti srovėje, kad jie įeitų į pagrindinę srovę, nes jie šiaip iškart rauna prie kranto į žolynus. Tai būna te dažniausiai. Vienoj vietoj muksi. Čia su to apžiūrėk pažaisiu. O, matai jau pačiam krante. Visai krantai išėjo. Man nepatinka šitas jau. Muksi krante, matai? Aršus, matau. Muksi. Dar šakas eina jau. Jau įstrigo viskas. Išėjo. Gerai, man čia reikia užgriežtinti jau. Na gerai, kad aš šiandien nusteikęs pamatysi drumsto vandenį. O, čia nenusiploninsi pavadėlio. 16 čia. Kad nutrauktų, tai jau turi būti žvėris. Viskas, tu mano jau srovėje. Nu, bet čia yra, kad traukti. Čia dėl to, kai va, šapalą ir važiuoju. Nežinau, koks ten didis jo, bet traukimas tai įspūdingas buvo. Na, porą šapaliukų parsinešiu, nes pas mane gyvena nuo karo bėgančių ukrainiečių šeimina. Paskiau, kad važiuoju žvejoti galavlių. Galavlių, rusiškai šapalas. Sakė, būtinai porą paimk. Mes tau padarysim, kaip mes Ukrainoje ruošiame šapalus. Taip, kad labai smalsu. Tai atleidžia man šitas šapaliukas, bet aš manau, kad tu jau man tiksi ant stalo ir šapalas ukrainietiškai. Papasakosiu iš tikrųjų, koks buvo skonis. Ir kita žvejyba.
vertėjo ateitą. Pirmiausia, pagrindinė taisyklė šapalų žuklėje tai yra tyla. Bet aplink mane toks šernas vienas laksto su kamera, tai sublogina mano pagavimo procentaliai rezultatus. Nu, bet nieko čia nepadarysi. Tai jokių vaikščiajimų, krepdėjimų, traškėjimų, norint pagauti didelius. Vidutiniai šapaliokai, tai jie netokie bailūs, bet jie tokie 600-800 ir į viršų. Tai jau tie prasideda toks jau slėpinės žaidimas. Tyliai sėlinimas. Jeigu labai garsiai, ypatingai sklinda, jeigu trepsi, šnekėt galima, jokių čia problemų. Taip nesigirdi, rėkau praktiškai net gali bent per daug nesibaido. Tai va, geriausia tyliai ramiai atsisėdus, nelendant link upės. Nu, šiandien tokia drumstas vanduo, galima čia ir atsistojus gaudyti. Jokių problemų, jeigu tolimas pravedimas ir ten iš toli kažkur tai, nu, jie pasitraukia ir iš toliau pradeda kaip, nes jaučia vis tiek, kad ant kranto kažkas čia trepsi. Tai šį kartą tokie kibimai visi tolimi labai. Tai reikia geras akis turėti. Arba nežinau, labai įvairias plūdės turėti su įvairiom spalvom viršūnėm. Baltą, raudoną, geltoną, įvairiom sąlygom. Keitalioti, žodžiu, reikia. Na, plūdelės tai kaimietiškos, kaip aš tas vadinu, vilnietiškos, ne kaimietiškos. Nu, čia panašiai skamba. Tai va, tai plūdelės mylimos vilnietiškos pieštukai, kaip kas vadina. Tai jos, kai susiskinėjai pasipriešinimą neturi, lengvai slysta, eina. Galima kažką panašaus žiūrėti, turi krilus, o tokias panašiau irgi, kur per viršų maunasi. Ir kad nebūtų antenos, nes iš toli traukiant labai skandinasi, pasipriešinimą duoda ir didelį triukšmą. Jeigu taip gaudant tokia seklesnėje upėje, kur nėra gylio, tai tokios gal plūdės tos ir geriausios yra, kuris veriasi per viršų arba šalia viršaus be antenų, kad nesipriešintų per daug. Toliau valas, na, aš vertinau taip, pasižiūrėjau į vandenuką šiandieną, tai pagrindinis tai mano visada būna 18. Aš gaudau tiek tolimų užmetimo meškerę, tiek upėje, na, nesismulkinu ten su 14 pagrindinis ten ir ten vienetas, ten koks nors, nežinau, jeigu gaudyčiau žiemą, aišku, kokiam skaidriam, tai aukšlės, aišku, kad nesu tokiu valu, bet šapalus, žiobrius gaudant, 18, nu 16 galima ten susiploninti iki 16, 14 pavadėlis, 12 gali būti pavadėlis, jeigu ten kojas gaudai kažkokias, tai iki puskilio, nu tai čia ne problema, bet šiuo atveju mano yra pagrindinis valas 18, pavadėlis 16 ir šiandien dvi žuvys buvo išgelbėtos vien tik tais tokio valo dėka, nes tiek man, tiek Algiui įnešė į žolės šapalas, nes, sakau, iš toli labai kibimai, tas pakirtimas mosto reikia gero ir išvesti tą šapalą prieš srovę 100 metrų, nu, yra reikalų, ne pati silpniausia žuvis. Ne, tai ne žiobris. Žiobriai man patinka suplūdinę, jie irgi žiauriai priešinasi, bet čia kažkaip gaudėm, tai nusivylėm su Algiu.
praeitoje laidoje, kažkai lavonai. Kaip kokie karščiukai, iškeli. Nusiminimu. Meškerė 4,20, čia tokiom sąlygo 4,50, man dar labiau patiks. Bet nu, klasikinė tolimo užmetimo meškerė 4,20 yra liuks. Čia baloninės, tai gal, bet čia toks pravedimas, kad čia nemune daugiau man su baloninė. Tokios upės, tai 4,5 metro, čia aišku idealu būtų galbūt, tas net ir nuo vėjo dar priklauso, labai blogai, kai prie kranto plaka, reikia pasirinkti irgi žvejybą, jeigu yra galimybė, aišku, pasirinkti pusę, tai reikia žiūrėti vėją, kad pūstų geriausia nuo kranto. Ir dar idealiau, kad prieš srovę ir dar šiek tiek į tą kranto pusę. Nu, tai būna idealiausias, išeina padaryti pravedimas, nes ir prie kranto neplaka kilpos nedaro, gali pakelt pravedimą, gražiai pravesti. Ir lėtesnis pravedimas išeina, kaip prieš srovę pučia. Na, bet aš jau čia į detales. Geriausia, kai vėjo nėra, va, sėdi savo suhutį, šviečia ir žvejoja. Reikia gylį reguliuoti tokį, kad nesikabintų, aišku, už dugno, nes gaudant su batonu, tai jeigu kabinsis už dugno, viskas. Aišku, jeigu batoną kaip algis deda, mačiau, rutuliukas susuka, nu, juokauju. Jeigu pravedimą padarote ir susisukate, ir yra ant kablio batonas, reiškia, jisai blogai buvo užkabintas. Neturi tai pasitikti, arba po kirtimo. Jis turi lengvai pūrėjai užsidėti. Nu, čia reikia šiek tiek praktikos. Nu, ir šį kartą tas batonas toks, Česlovas buvo deleguotas pirkti, gero nerado ir tingėjo ieškoti, sakė, bus gerai ir šitas. Nu, aišku, gerai ir šitas, bet būna dar geriau. Balbieriškio esu parduotuvėje pirkęs labai gerą, šviežiai iškeptą su modestu kažkada. Tai džiaugiamės, kad gerą batoną gavom. Bet nieko nepagavo, man atrodo, tada neatsimenu dabar. Na, apie rytes. Nu, reikia, kad būtų, nu, tokio pakankamai greito perdavimo. Aš gaudau 6:1. 6:2:1, man atrodo. Nu, čia dabar nematau, kad būtų kažkur parašyta. Nu, tai va, tai pakankamai tokia greita yra. Patinka, kad būgnelis negilus, nervina, kai dar reikia paviniojimus kažkokius daryti. Kažkaip perkirti ir dar paviniot reikia. Kas čia per pelnis? Paviniot. Kiti izoliacija būna prisisuka. Kažkaip man patinka seklių būgnelių. Aišku, jeigu prabangi rytė, tai ten būna nu, po tris būgnelius įdėti įvairiems gyvenimo būdams. Bet jau čia nustojo taip kažkaip visi gamintojai gaminti, kad ir spininginės rytės pačias prabangiausias perkant, gauni vieną būgną. Nori dasipirk. Bet dažniausiai parduotuvėse, kad kažkas būgnelius laikytų, labai retas atvejus, taip kad tenka užsisakinėti ir laukti. Na, o vidutinės klasės tose rytėse tai būna kartais įdėta, bet dabar sakau, gamintojai taupo matomai ir išima dažniausiai po vieną būgną, taip kad man patinka seklių, kad būtų būgnų. Gaudu čia su 3000 Abu Garcia Superior, pavadinimas Superior, jau labai skambiai pavadintas, kaip tik tinka man. Nu, faina, buvo šiek tiek iš rinkos dingusios Abu Garcijos, man visada plūdinės patikdavo. Rytės piniginės irgi pusė velnio. Toks kainos kokybės santykis buvo pakankamai neblogas. Tai va, tai užsidėjau nu, patenkintas. Tikrai. Ir labai greita rytė dar turi savo vieną niuansą. Kai labai super greitas būna, reikia labai žiūrėti su valu, rinktis valą tada atsakingai, nes būna, kad jeigu greitai suvinioja, tai tokio kilpas pradeda šiek tiek mesti. Taip kad reikia žiūrėti, kokiam sąlygom naudojama yra, kokiai žukliai. Greito superitės labai tinka tolimo užmetimo gaudote žeruose. Kai surinkti reikia, toli meti, čia išleidęs upėje, pasipriešinimas, greitai suki didelis, toks ir tas valas apsikrauna, šiek tiek susuka bangelėmis. Tai reikia žiūrėti, gal ne tokią greitą rytę. Opa, netinais jau. Sėda vanduo, man atrodo, va, į akmenį žiūrint, kokie 10 cm. Pakrito, reiks gal gilį pasimažinti, nes iš toli kiekvienas panerimas turi būti kirtimas. Nežiūrėti, išners, neišners. Nes ar už dugno, ar už akmenuko, ar šapulas vienodai kimba praktiškai. Tik patyrusi akis gali atskirti, kur jau kibimas, kur užsikabinimas. Tai iš arti, tai dar šitą suprasti galima. Nu, kai ten išleidė, kad valas dažybė tą plūdę, tai jau ten ar taip, ar anaip reikia kontrolinį daryti kirtimą. Kasgi dar čia tokio aktualesnio kablys.
Na, ant batono gaudant, nenusimažinkit, tikrai kablio. Gali būti drąsiai dar didesnis. Drąsiai, šapalo burna, praktiškai tokio dydžio, nežinau, kaip algio, vat, praktiškai. Didelė, didelė. Daug, daug jisai hamburgerių suvalgo. Va, tokio šapalo burna, tai čia dievi, mano čia tas jam kabliukas, tai čia nenusimažinkit, tikrai šapalam gaudyti nereikia mažiukų kabliukų. Ir plus gaudote su batonu, tai jeigu mažą užsidėsit, tai nieko ten neišeis. Jeigu ant vodo truklio lervas gaudytume, tai aš suprantu, kad tokio kumelinio gal nereikia kablių, ten mažesnė, jisai visai kitaip tada, kita visa žvejyba. Nu, bet su vodo truklio lervą gaudant šapalus rytai, kažkaip kukurūzų dar būna gauda, kai įsivasaroja jau batonas. Bet kas yra didžiausias batono priešas, tai galiu pasakyti, tai yra, kai išlenda vabalai visokie, mašalai, o šiandien jie, kaip čia jie pavilnių, bet dabar dingo, čia tik užplaukimas buvo. Bet kaip ranka nuėmė kibimą, kažkas pradėjo ristis iš vandens, lyst pradėjo vabalai ir išnoros plaukti, valo veltis, kaip ranka nuėmė, nei kibimą. Aprimava šiek tiek, algis du ištraukė, man kibimas buvo, nepakirtau, ne tai kad nepakirtau, atitrūko. Nu tai veiksmas pradėjo vėl kažkoks vykti, nes šiuo gerą pusantro valandą jau galvojom, kad su algiu veiks bėgti iš čia, nes neįmanoma, kai pradėjo nešti tuos museliukus. Nu, aš ne muselininkas esu, nu tikrai ne vieno dienės, šitas tai aš atskiriu, bet kažkokius, nežinau, sparnuotosius draugus, tai įtariu tie šapalaičiai jų nemažai paėdė ir mums šiek tiek tą žuklę pagadino. Kibimas buvo jau kaip patenkintas, tikrai tik atėjom, pirmi leidimai, kibimas, viskas labai gražu, šypsina kiausų ir tiek kažkokie tai vabaliukai pradėjo lysti ir aprimo visi reikalai, aistros. Ir dar prisiminiau, dėl ko Bogarsija man patinka politika, kad 2 metai garantija. Ir rekomenduoju visiems dairytis, ant pakuotės turi būti lipdukai su užrašu 2 metai garantija. Būna atvežtų iš Lenkijos, nežinau, už kažkur kebra prisitempę. Iš kaimininių šalių atsiveža tebetų lipdukų, kur parašyta 2 metai garantija, įsigytų kažkur, tai vėl nežino kur, tai negalioja čia. Kotas daro šitą, suteikia garantiją, nes yra oficialus distributoris ir dėl to tik tais. Taip kad jeigu perkate, klauskite pas parduotuvių pardavėjus, ar yra šitai rytį suteikta 2 metų garantija. Šitai rytį ir Abu Garsiai, Mitchell's, Shakespeare rytėm, yra, čia koncernui priklauso perfishingas, perfishingui, tai žodžiu, šitam trim visam ir pen rytėm yra 2 metų garantija. Jeigu kas pareina, galima susitvarkyti. Na ir Česlovas pamatė, kad čia man linksma, galvoja, jis išvarys patikrinti, norėjo naują vietelę, išlėkė, skambinau, sakė, kažką tai turi. Taip, kad pažiūrim, ką jisai tenais turi.
kels. Pats sprenkis. Vieną tokį paleidau. Dėlėm. Nu, paleisk už odegos. Nu, paleisk už odegos. Ko čia kaip karštą bulvę laikai? Paleisk gražiai, nu paleisk. Mm. Va, labai gražiai paleisk. Apsiverka. Apsiverka. Kaip veidą kaitina. Viena pusė bus įdegus, grįžiu įdomiai pasipuošęs. Bet lygis geras šitos upės dabar vandens. Tik praskaidrėt, skaidrumo trūksta truputėlį. Bet šiaip tai man patinka. Aukštis geras. Einu pakeisiu šitą vietą. Nu, ten nedažėbėjau iki ten plūdės, o ten už jos dar gerokai 100 metrų, ten vis matau šoką. Kas šoka, neaišku. Mačiau, kad ir gal šapalas. Ir plus ten renka tos kažkokios aukšlės, dar kažkas. Nu, ten judesiukas, matau, teks tyliai pasėlinti. Prieiti ir patikrinsiu keletą pravedimų, jeigu ne. Skambintim Česlovui. Na ir spręsim, ar dar pakeisim vietą, ar jau judėsime namo. Sėlinu kaip meška. Geras algi šitas. Pasiduoda. Aš sakiau kėdė. Neškite ir batono. O kodėl jūs bėgėdė batono? Pasiteisino mano paėjimas. Pagavau du, bet algis tuo metu traukė. Tai neišėjau nufilmuoti, bet šitas didžiausias pasižino kalgi. Žiūrėjo koksai, paršas. Žiūrėk, šitas jau geras. Ne? Kaip nematai, ne visi klimato. Žiūrėk, koksai. Kapt bus tuo jam. Kapt. Kur tu, vaikeli, čia? O, vaikeli. Daviau paimt, matosi aš jam.
Manau, didžiausias šiandien, žinau. Ir labai gerai, kad jisai kitų krantų eina. Nes prie kito kranto pagalvo, tai aš jau tikrai jo neskubėsiu traukti. Oho, dar matai, kur jisai? Dieve, mano čia dar. Oho. Vieną gerą paleidau. Dabar iš tikrųjų dingo tos mašalai ir norėjom jau keisti vietą, bet tikrai neapsimoka ir kimba. Daug nenufilmuoto yra ir Česlovų kalbėjom. Česlovas kitokią taktiką pasirinkęs. Mes į jaukinimą ir vienoje vietoje sėdėjimo įsiejimo. Tai irgi pagauna. Eina po du, po tris renka, prifilmavo, sakė. Bilė kiek irgi. Va dabar tas vat, antros dienos pusėje aš gal net važiuočiau, geriau dabar šapalus gaudyti. Nu, bet čia gal, aš manau, kad ir kaip minėjau, čia mes daugiau sutrukdė tas mums šiek tiek vabalų ten tūtas. Nes ir Česlovas sakė, dingo vabalai ten tie musės, ne vabalai, va, ir prasidėjo kibimas. Tai čia tas pats. Kur tu? Kur jis netoks didelis? Kaip man atrodė. Ne, nemažas, Algirdai, nemažas, manau. Geras. Gražus. Su visa plakšte. Jis nenuilsantis. O, tu dieve, gal ir didžiausia šiandien, kaip galvoji. O, koksai nenulaikau. Koks grožis. Čia vienas kaip ir yra, kažkur arčiau kranto matosi. Kažkoks kuburėlis užslėpęs už akmenų. O, matai, važiūrėjo kitas, va. Būt pasispaudę. Bet matai, arčiau kranto kažkokia gyvastis yra. Ant metro 20, ant metro 40 dubytį nėra. Nu, reiks pabandyti atkreipdėmėsi į tai.
noriu šiek tiek apie meškerę drinam. Šitą kur Algis, Algiui numatyta ir žvejojo jisai. Tai drinan Vertex, tikrai fainas, labai mačiukas. Dėl ko aš su ja negaudžiau? Dėl to, kad aš visoje žvejojęs esu ne vieną kartą. Ir buvo jinai surišta tiesiog, o aš norėjau išbandyti daugiau naujo ryte. Tai irgi drinano aš irgi užsidėjau meškerės, tai tiesiog nenorėjau šitas nuiminėti, perdarinėti. Palikau ją kaip antrą pakaitinę meškerę, jeigu galvojau nekips man ant 7 gramų, tai pasiimsiu 5 gramų. Duosiu Algiui 7 gramų, kad jis ten persidarinėtų, jeigu norės. Bet kibo ir ant to, kimba po truputėlį juda krūto tie šapalai, kaip sakoma, tai atkreipkite dėmesį, rankėlis tikrai 4,20, fainas lengvas 4,27, jeigu tiksliau toks ilgesnis. Kas man patinka, tai kad jinai tokia labai lanksti, liauna ir labai gerai amortizuoja. Tai va, žiobrių žūkliai, didelių šapalų žūkliai, aišku, ir tolimo žmetimo, karšių ir taip toliau, nu, didelių žuvų žūkliai labai puikiai, nes ta amortizacija tikrai labai pristabdo žuvies pasipriešinimą ir galima gaudyti tada su plonesniais valais, nes, na, ta prasme, į meškerę viskas daugiau nueina ir nenuplėšim pavadėlio. Tai trumpai, tiek čia nėra ką plėstis per daug, Drinano kompanija visi seniai jau žino. Va, grįžo Česlovas, viskas gana, jau traukiam tų šapalų, net po to nefilmavom iš tikrųjų, nes abu su Algiu traukiam, tai vienas į kitą pasižiūrim, ką daryt. Bet tai smagugi buvo. Buvo stambus geri šapalai šį kartą, na oras, matai, jau išilo. Nereikia anksti skubėt, antroji dienos pusė geriau atvažiuoti. Bet jeigu pastebėjai, buvo iš vandens tokios moškės kažkokios. Nu, taigi, kai jos užėjo, viskas, pusantros valandos sėdėjom, pietavom, valgėm ir po to, puk. Dingo ir kibimas prasidėjo. Bet reikia pusvalandų, kad dar palauks ir kibimas. Tai aš ir sakiau, čia tai manęs negirdėjo, kaip aš ją šiekeikiau, žinai. Jei ne tas, tai ne tas, tai vabalai iš kažkokie išlindo iš vandens. Trukdo žvejybą, taip gerai gaudžiau. Čia vienas, antras, trečias, ketvirtas, žinai, viskas, vabalai, nieko. Nu, tai ir tau skambinu, irgi 4 turėjai. Nu, tai po 4 buvom pagavę, vabalai už ir sėdėjom su apatė. Apato įsibėgėjo ją, bet ką reik daug bert. Ir viskas, sėdėti tyliai ir gaudė. Šernas bėgioja su kamera, aplinkui tyliai nepasieina. Nu, tai vis tiek pažiūrėjau. Po to, kai išjungė kameras, išsiskyrėm, pradėjom abu traukmę, tada filmuot nebuvo jau kaip. Nu, bet valo nematėm. Užtenka čia tų šapalų, iš tikrųjų pagauti galima. Tas metas yra šitas, yra žiobrių ir šapalų metas, kas fainiausiai, geriausiai kimba. Na, ne mane. Pavadėkime, ne mane visą žuvis tuo metu kimba. Šiuo metu kimba kojas, karšiai ir taip toliau. Šiandien tiek, ačiū Česlovai už kompaniją. Kaip jis dar sakau, iki, susitiksime po savaitės, tuo pačiu metu. Sudė. Viso.
Deeper Pro serijos sonarai. Pamėgti žvejų visame pasaulyje. Laidą remia žvejybinių kelionių organizatorius Krakeman Travel. Kotas.lt parduotuvėje galite apsipirkti ir konsultuotis gyvai video skambučio pagalba. Prekes atsiųsime kitą dieną, o Vilniuje per porą valandų. Žvejokime kartu. Šiandien Kimba laidą remia Katerių ir valčių salonas Laivynas.